Labas rytas, nauja diena. Diena prasidėjo nuo to, kad anakarčius pakepino mikrobangų krosnelėje tam, kad būtų jie pakepinti, nes tada yra daug skanesnis su ledais valgyti. Pirmą, ką pradedu visada daryti prieš pietų arba kokteilį, dažniausiai suplaku iki miltų. Pasidariau miltus iš avižinių dribsnių, tada juos naudoju į visokius sausainius, pyragėlius, keksiukus, duoneles ir dar daug viską. Tada supilu į dėžutę ir galima daryti ledus. Ledus dariau iš bananų su kakavo, taip pat kitą porciją bananų su uogomis. Galite daryti pagal savo norą, bet man patys skaniausi ledai yra, kokie gali būti, tai bananai su kakavo. Tai yra man kosmosas nerealaus skonio, jokių pabarštukų nereikia, iš tikrųjų, kai būna skanu valgyti. Dažniausiai serviruoju savo mylimuose kokoso dubenėlėse, tačiau šių dubenėlių neturiu prekyboje ir nežinau, kada turėsiu. Bet tikiuosi vėl juos kažkada atsigabenti. Tai va, mikrobangų krosnelėje pasikepinu nakardžiai, truputuką paskrūdo ir labai skanu. O čia darau antrą porciją iš bananų šaldytų uogų. Pasirodo, galima daryti arba šaldyti bananai su paprastais bananais, arba galima daryti paprasti bananai nešaldyti gerai tiesų nuogais vadinamis juodais taškiukais ir įdėti šaldytų uogų. Aš naudoju uogas, kaip matėte, tikriausiai kubeliais, nes aš pasišaldau kubeliais ir man tada labai patogu yra iš jų išimti ir sudėti į tuos Frizian Smart dėžutes ir gali naudoti kaip nori. Kadangi vat pasiplovė mūsų sunoko labai, vyrelis grįžo namo kažkada dieną, sako, tu žiūrė, kas jam nutiko. Sako, tai kad nieko nenutiko, sako, jie sunoko. Pasiplovė pasirodo, turi būti labai gerai sunokę, o kai jie atrodo gerai sunokę, tai būna tiesiog jie labai susiraukšlė. Bet užbėrėjau sirpo, anakačius uždėjus ir vat pasitėrė labai skamis tampa. Valgėme visi kartu, tikrai, tik tai vat dunukas nelabai nori to pasiploro, tai jam nedėdė. Vat, kokį turiu bulvių, svagūnų, česnakų, dėždės. Labai labai geros, labai patinka, kompaktiškos ir neužima daug vietos. O čia mano morkos, kurias laikau nelaikau daryti vakarienę ir taip pat prieš pietų metą maistą. Tiesiog nuskūdų morkos, susausku, dedu į bliūdą ir va taip va nuskūdų visas morkas, tada bulvės, morkas bulvės, skūdų kaip įvairiai. Kaip matote, germaniu, kad pas mane miega, nes jisai norėjo miego. O kadangi vaikai truputį triukšmavo ir nebūtų jis užmigas, tai aš jį tiesiog pasiėmiau nešioklę ir pas mane darbuojantis tikrai nemaišė ir jisai pamiegojo savo laimingas. Kodėl vat perdedu į kitą dėžutę, todėl kad jau mažiau liko morkų ir kad šalietuvė būtų daugiau vietos, visada perdedu pagal jų norimą matyti. Tada uždengi dangtelį, pažiūriu, kokio reikėtų ar uždengti visai, ar pusiau vėdintis, ar vėdintis. Pasirinki, įdedi šalietuvą ir džiaugiesi toliau. Čia pasiemu savo humusą vakarykštės dienos. Iš pietų metą bus humusas su morkomis. Tai vat morkas skutau daugiau, kad būtų ir dabar su morkomis ir vakarienė taip pat. Patalinu į dubenėlius, tada papjaustau morkytės pagaliukais vadinamais tais. Turiu tokią pjaustytę, kuri pjaustė pagaliukais, bet kažkaip patinkiau imti tiesiog ir neimiau. Bet atspėlė tiesiog prūkšt, supjaustė ir viskas. Iš tikrųjų yra labai skanu valgyti morkas su humusu. Pabandykit, jeigu dar nesat bandę, taip pat labai tinka ir salieras, nes salieras taip pat labai geras skonį duoda prie humuso. Ir štai ateina vakarienės metas, vakarieniai gaminsiu vok poetę bulės morkos ir taip toliau. Tai pirmą ką padarau, tiesiog vat, pasiemu savo mandoliną, šį mėnesį galite įsigyti ją su nuolaida, pjaustu 8 skirtingom formom. Aš čia pjaustu tokiais brūkšniukais, pagaliukais ar kažkas tokio pavadinkim. Tai labai yra iš tikrųjų geras dalykas pjaustyti vienodo dydžio, tik tai lieka va toks mažas gabaliukas, kaip matėte apvalus. Tai jį tiesiog įdedi ir jis išverda, jeigu norite, galite papjaustyti dar. Mandolino nereli pjaustikė, jeigu nori supjaustyti viską vienodai, tobulai ir kruopščiai. Visas kubelis galite grįžinėti, sakys, rumbiukais, rutuliukais, apskritimais, kaip bulvių traškučius galite daryti su bankeliam, galite daryti ir su tokiam sklutėm, pavyzdžiui, bulvės įvairiai iš tikrųjų. Aš dažniausiai pjaustau su jie daržovės, nes tai jinai būtent daržovėms skirta. Bet tikrai greitai ir lengvai suspėjus, lyginant su to, jeigu pjaustum su rogu. Va, pilnas bliudelis mano, tobulų morkyčių. Vok poetę darau bulvės, pjaustu į 4 dažniausiai dalis, jeigu didesnė daugiau, bet supjaustu taip, būtent dėl to, kad kol morkos išverta,
ir bulės spėjo išvirti. Jeigu būtų mažesnės, tai tiesiog bulės sukristų, o morkos būtų dar neišvirusios, manau. Tai pjaustų maždaug 4 dalis dažniausiai ir tada puikiai viskas pavyksta. Tada pasiemu savo krosnelę, ant kurios valgį darau, ir tada įpilu į šitą vokpodą vandens. Pilu nedaug, iš tikrųjų, 1/3 puodelio, tai čia kokie 3 valgomi šaukštai ir viskas puikiai išverda garuose savo, nereikia pripilti vandens. Iš tikrųjų, pratau nuo to bulvių virimo, kai reikia pripilti pilną vandenį puodą, kad išvirti. Bet čia kai veda viskas ant garų, yra tobulas. Bet kokios daržovės gali šitam vokpode virti, gaminti, nu, nerealaus skonį iš tikrųjų, nes bulvė lieka bulvė, morka lieka morka, krapas lieka krapas, pupelė, ir visi skoniai turi savo skonį. Tai tada pasirviruoju, iš tikrųjų, nežinau, čia labai estetiškai atrodo, kaip pateikti tokį maistą, nes tiesiog čia yra daržovės su pupelėm, pavadinčiau taip. Tai va, pasidarai ir tiesiog džiaugiesi tokiu maistu, nes man tai nerealaus skonio tokios daržovės ir tikrai rekomenduoju pabandyti jums pasigaminti. Tai tiek, ačiū, kad žiūrėjote, manau, susitiksime dar kitose video. Jeigu patikote, komentuokite ir dalinkite šito video.